Noriu kažko saldaus. Kartais tai balsas galvoje, o kartais taip iš tiesų sako mano nebe tokia jau ir mažoji. Būna tokia mintis. Noriu, įzyzė įkyriau už musę. Ir mes sakom, kad sykį paragavę cukraus, taip, cukraus sukelia priklausomybę. Bet kokių čia turim faktų? Valgant cukrų, smegenys iš tiesų išskiria opioidus ir dopaminą. Ir tai yra toks pat atlygio ar malonumo jausmų pagristas neurologinis mechanizmas, kurio pagrindu vystos ir narkotinės priklausomybės. Bet nė viena iš hipotezių, kurias mokslininkai grindė gyvūnų elgesio stebėjimu, pavyzdžiui, kad po nakties labiau norisi saldaus maisto, kad nutukę individai vartoja daugiau saldumynų ir taip toliau, jos nepasitvirtino tyriant žmonės. Visi šie tyrimai buvo atlikti su žiurkėm arba pelėm. O štai, pavyzdžiui, žiurkės gali netgi mieliau rinktis saldumynus vietoj kokaino. Žmonėm taip nepasitaiko. Savanaudiškų smegenų arba selfish brain teorija sako, kad smegenys užsitikrina savo maitinimą, gliukozę, todėl jei energijos smegenys negali gauti iš organizmo turimų resursų, žmogus nuolat jaučia poreikį valgyti daugiau. Todėl daugiau atsargų ir yra kaupiama, kad tie resursai būtų prieinami. Bet tai nėra tiesiogiai ir pažodžiui priklausomybė nuo cukraus. Tuo labiau, kad turim ir kitų mechanizmų, kuriuos organizmas naudoja tam, kad smegenis aprūpintų maistinė medžiaga. Dar kitą kartą vertus. Lyginant obsesinius kompulsinius ir valgymo sutrikimus ir priklausomybės, randama panašumų tiek pačiame sutrikime, tiek jo gydymo galimybėse. Tai matyti vis tik yra šiek tiek kitas mechanizmas. Panašu, kad noriu kažko saldaus vis tik labiau panašu į Pavlovo šunis, negu kad į kokaino takelį. O ar čia gerai, ar blogai, ar ir taip blogai, tik tai skirtinga jau spręsti jum patiems. Čia yra tik šaukštas faktų jūsų kritiniam mąstymui. Prie pietų ar prie vakarienės. Taikos ir ramybės.